Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos mėnesio prognozę. Prieš pradedant noriu priminti, kad nuo praeito mėnesio jau startavo mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Visą svarbią informaciją apie savo teikiamas paslaugas, ko galite iš jų tikėtis, kuo mano paslaugos skiriasi nuo kitų specialistų. Visą šitą informaciją aš pateikiu Birželio mėnesio prognozių pradžioje. Tai tiesiog pasirinkite savo zodiako ženklą ir paklausykite įžangą ir ten bus visa informacija apie mano teikiamas paslaugas. Na ir noriu priminti, kad Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tie, kas žiūrėjo savo 2025 metų metinės išplėstinės prognozes, tai tie sekėjai su ta informacija jau yra susipažinę, kadangi tose prognozėse aptariau visus retrogradinio Merkurijaus periodus 2025. Na ir dabar atėjo laikas antram retrogradiniam Merkurijui šiais metais. Tai oficialus laikotarpis nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11 dienos. Bet Merkurijus turi savo šešėlinį veikimo periodą. Dėl to rekomenduoju nieko naujo nepradėti nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Jokių būdų nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11. Bet jeigu jūs norite sėkmingų pradžių, jeigu jūs norite, kad projektai gyvuotų ilgesnį laiką, kad tai nebūtų trumpalaikiai kažkokie tais nepasisekę projektai, tai labai rekomenduoju išlaukti visą nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25 dienos periodą. Retrogradinis Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, už sutartis, susitarimus, pirkinius, operacijas. Jokių būdų nepirkite nieko brangaus, nekilnojamo turto, automobilių. Labai lengvai žmonės yra apgaunami, nepatikrinamos visos detalės, nuslepiama informacija ir galiausiai po to žmonės labai ilgą laiką vargsta su tais naujais brangiais pirkiniais. Nerekomenduoju eiti į naują darbą, jeigu norite ilgalaikio darbo. Tai ieškotis darbo reikia tik po rugpjūčio 25 dienos. Jeigu jums reikia pinigų ir ilgalaikės perspektyvos darbe jums nėra prioritetas, tuomet galite bandyti darbintis. Operacijos tik ekstra operacijos, kai yra mirties ir gyvybės klausimas. Jokių planuotų, jokių grožio, injekcijų, skalpelių negali būti. Visiems žmonėms dingsta atidumas, gydytojai neišimtis. Tai gali būti, kad bus kažkokios tai komplikacijos, neis viskas pagal planą, tai geriau nuo operacijų susilaikyti. Verslai taipogi, jeigu norime ilgalaikių verslų, nepradedam verslo tuo laikotarpiu. Naujos pažintys, asmeniniai santykiai irgi nėra geras laikas, nes jūs pamatysite tą žmogų visai kitomis akimis, būtent kai retrogradinis Merkurijus baigsis ir pradės eiti į priekį. Retrogradinio Merkurijaus tema nėra tokia lengva, yra įvairiausių niuansų, dėl to aš esu savo elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com paruošusi paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Retrogradinis Merkurijus su mumis būna 3 kartus per metus mažiausiai ir tai, kaip matote, dažniausiai iš mūsų atima virš pusantro mėnesio gyvenimo. Taip, tai yra bent jau pusantro mėnesio 3 kartus per metus yra tie laikotarpiai, kai negalima imtis naujų pradžių. Žmonės, nežinodami šitos informacijos, imasi ir po to pasakoja, kaip gyvenimas jiems nesiseka. Taip, tai tiesiog reikia žinoti, kada bus lietus ir pasimti su savimi skėtį iš namų. Tokį pavyzdį aš visada duodu kaip metaforą, kad reikia žinoti ne tik kada lyja, bet ir kada yra retrogradinis Merkurijus. Ir retrogradinis Merkurijus veikia tiek pačius mažiausius, tiek pačius didžiausius ir veikia nesvarbu, ar jūs dirbat samdomam darbe, ar jūs turit savo verslą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs esate gydytojai ar pilotai, visus mus veikia. Tai dėl to ir parašiau tą paskaitų ciklą visoms amžiaus grupėms, visoms profesijoms, tiek vyrams, tiek moterims. Labai svarbi informacija, kurią reikia žinoti, jeigu norite, kad jūsų pinigai dirbtų efektyviai,
kad jūs nenudegtumėte susipažinę su naujais žmonėmis, megzdami naujus kontaktus, kad jūs žinotumėte, kaip pasiruošti kelionėms, jeigu turėsite kelionių retrogradinio Merkurijaus periodu, ir kaip pasiruošti operacijoms, jeigu jūs žinote, kad neįmanoma tų operacijų išvengti. Taip, aš duosiu labai daug praktinių pavyzdžių, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip pasiruošti tiek praktiškai, tiek emociškai, kad retrogradinis Merkurijus jūsų neišsekintų. Tai paskaitų ciklas yra įrašytas, jums tereikia nueiti į elektroninę parduotuvę, jį įsigyti ir po apmokėjimo iškart į jūsų pašto dėžutę įkris nuoroda, kurią paspaudę atsidarysite būtent įrašytų paskaitų ciklą ir jį galėsite žiūrėti, kada tik norite, kiek tik norite, jisai bus jūsų. Taipogi šalia jūs gausite atmintinę, tokią kaip retrogradinio Merkurijaus instrukcija, kurioje bus visa pagrindinė informacija, taip sakant, sudėlioti taškai ant i. Ir taipogi gausite 25-26 metų retrogradinio Merkurijaus kalendorių, kuriame matysite pažymėtus periodus, kada yra retrogradinis Merkurijus ir ilgesnius periodus, kiek aš rekomenduoju papildomai palaukti, kadangi veiks būtent tas retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, kad išvengtumėte tų nesėkmingų kažkokių tais naujų pradžių. Tai jeigu 25-26 metai pas jūs nusimato pilni kažkokių tais naujų pradžių, kelionių, operacijų, naujo darbo paieškų, verslo įregistravimo, nekilnojamo turto pirkimo, automobilių pirkimo, tai rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą ir jūs pastebėsite, ant kiek jums pasidarys lengviau pragyventi būtent tos retrogradinio Merkurijaus periodus. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale. Jums tai nieko nekainuoja, o man yra labai svarbu. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Tokiu būdu ne tik prisidėsite prie labai motyvuotos bendruomenės, bet ir nepraleisite jums aktualių prognozių. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Skorpionai, pagrindinis įvykis skorpionams Liepos 1 savaitę. Mėnulio žinutė skorpionams apie jų Liepos mėnesį, bei viena žinutė skorpionams apie jų Liepos mėnesį. Skorpionai, Liepos mėnesį jums iškrenta tokios gražios sėkmingos kortos, bet kažkodėl prie kiekvienos sėkmingos kortos vis krenta kažkokios tai abejonės savimi, nerimas, toks jausmas, kad užsibūsite savo galvoje per daug, kad jums reiktų Liepos mėnesį mažiau sukti galvoje mintis, o geriau užsimti kažkokiom tai aktyviom veiklom, tiesiog imtis ir rizikuoti ir daryti realiai kažkokius tai žingsnius, vietoj to, kad per daug apie juos mąstytumėt. Pavyzdžiui, 1 savaitę jums iškrenta didysis arkanas sėkmės fortūnos ratas. Nuostabi korta, kuri rodo, kad ateina pas jūs sėkmė, taip netikėtai gali situacija pasisukti kitų kampų, kaip jūs net neplanavote ir visa tai jums bus tik į gerą, taip, toks sėkmės faktorius, kai būna, pavyzdžiui, nusiperkam loterijos bilietą ir netikėtai gaunam didžiulį prizą, taip, tai tokio tipo sėkmės galite laukti 1 savaitę, kad jūsų verslas, jūsų darbo situacija, kažkas tai netikėtai pasisuka jums tinkama linkme, taip, ir šalia jums dar iškrenta taurių devynetas, didžiulio pasitenkinimo savimi korta, didžiavimosi savimi, plekšnojimo savo per petį, kad aš šaunuolis, aš šaunuolė, kaip aš to pasiekiau ir dar šitos dvi kortos kartu gali rodyti, kad buvote tinkamu laiku, tinkamoje vietoje, taip, tokia netikėta sėkmė. Ir šalia jums dar iškrenta kardų aštuonetas, moteris, kuri negali pajudėti į priekį, akys užrištos, arba jinai
abejoja savimi, savo gebėjimais, arba yra kažkokios tai išorinės aplinkybės, kurios jai trukdo pajudėti į priekį. Taip, dokumentų trūkumas, leidimų trūkumas, trūksta žinių iš tam tikrų žmonių, kad pradėti kitą etapą. Taip, moteris atrodo surišta. Tai gali būti, kad pirmąją savaitę jūs pagaliau išsilaisvinsite iš tų suvaržymų ir pajudėsite į priekį. Sėkmės fortūnos ratas dar taipogi gali reprezentuoti ir transporto priemonės su ratais, tai yra būtent ilgesnio laiko praleidimas būtent ant ratų, arba taipogi gali būti kelionės. Tai jeigu keliausite, tai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitų ciklą, būtent kaip išvengti visokių netikėtumų, kurie gali būti nelabai malonus, jeigu keliausite Liepos mėnesį retrogradinio Merkurijaus metu. Tai vienas variantas, kad jūs išsilaisvinate iš tų suvaržymų, bet kitas variantas gali būti, kad jūs lydi sėkmė, netikėtai situacija vystosi taip, kaip jums norėtųsi, bet jūs vis tiek, pavyzdžiui, abejojate savimi, nepasitikite savimi, taip, galbūt manote, kad jūs nesugebėsite, gali būti kažkokie tokie psichologiniai savęs ribojimai, taip, visiškai ne laiku ir ne vietoje, nes kortos yra nuostabios. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta didysis arkanas imperatorienė. Imperatorienė reprezentuoja gausą. Imperatorienė yra motinystės korta, taip, vaikeliai pas mus didina šeimą, taip, ta gausa. Finansinė gausa gali būti, šeimos plėtra gali būti, finansinis stabilumas, galimybė pasirūpinti savo išvaizdą, palepinti save, taip, nuostabi korta moters, kur yra moteriškoje energijoje, gali pasirūpinti savo šeima, bet tuo pačiu jos finansinė padėtis yra puiki, taip, ir šalia jums iškrenta būtent kardų devynetas, mes matome merginą susiemusi už galvos, pergyvena, vėl suka savo galvoje kažkokias tai mintis, kurių neturėtų būti, ar savimi abejoja, ar bijo, kad jai nepasiseks, ar per daug planuoja į priekį ir sukuria kažkokių tais negatyvių scenarijų, taip, nes čia mes matome faktą rezultatą, taip, o šita korta būtent rodo mintis. O kam tos nereikalingos mintis? Kardai yra mintis, taip, kas dedasi mūsų galvoje. Tai čia mes matome kardų aštuonetą, kas darosi mūsų galvoje. Čia mes vėl matome kardų devynetą, kas darosi mūsų galvoje. Taip, kam viso to reikia. Pakapstykite save giliau, kas iš tiesų vyksta, kodėl jūs taip nerimaujate. Ir šalia jums taipogi iškrenta lazdų valetas. Lazdų valetas rodo tas amžiaus grupės, kurioms reikia mūsų priežiūros, mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Tai kažkam čia gali būti klausimas būtent mamos ir vaiko kažkokia tai situacija, dėl kurios jūs pergyvensite. Kitiems tai bus galbūt šita imperatorienė, taip, rūpesčio energetika, reikės pasirūpinti, pavyzdžiui, savo artimaisiais, galbūt pagyvenusiais tėvais seneliais, galbūt jų laukia kažkokia tais operacija, nors nerekomenduojama operacijų turėti tuo metu, bet jeigu jau turėsite, tai vėlgi visi niuansai bus retrogradinio Merkurijaus paskaitų cikle. Galbūt tiesiog reikės tiems šeimos nariam daugiau pagalbos, daugiau rūpesčio, taip. Tai kadangi tai yra lazdos, tai tas žmogus gali būti ugnies stichijos, šaulys, liūtas arba avinas, būtent tas jūsų vaikas ar tėvai ar seneliai, taip. Bet taipogi valetas rodo pradžias, o lazdos rodo realius žingsnius, fizinius žingsnius, kažką tai darimo tikrovėje fiziškai. Tai reiškia, kad baigiam sukti mintis savo galvoje, atsistojam ir žengiam pirmuosius žingsnius. Rizikuojam, judam, sportuojam. Nemėgstat sportuoti, tvarkykitės namuose. Tiesiog, kad kažkaip numušti tą stresą, suprasti, kad nėra situacija tokia tragiška, kaip jums atrodo, taip. Galbūt jūs prisiėmėt per daug rūpesčio antrąją savaitę, per daug atsakomybių už kitus žmones, taip. Ir jūs tai gali pradėti varginti, tai tiesiog daugiau judėkite. Pagal šią kortą gali būti, kad nuspręsite daugiau pajudėti, lankyti kažkokius tai grupinius užsiėmimus,
daryti kažkokį tai remontą namuose, kažką tai špakliuoti, rinkti, surinkti, išrinkti, perdažyti. Na, gali būti toks netikėtas pliūpsnis energijos, ugnies, tos stichijos, taip, kad jums norėsis šiek tiek daugiau pajudėti. Na, bet vėlgi pagal antrosios savaitės energetiką visą tai patarimas būtų, jeigu įmanoma keisti situaciją, keičiam situaciją, jeigu neįmanoma pakeisti situacijos, keičiam požiūrį į situaciją, taip. Nes šalia kortos yra nuostabios, kodėl čia jums krenta kardų 8, kardų 9, na, panašu, kad galbūt jūs nepasitikite savimi, taip, savo jėgomis. Toliau trečią savaitę tai pasisaugokite tuščių iliuzijų, kiti žmonės jums gali per daug prižadėti, ko negalėtų ištesėti. Neapsigaukite, neprisipirkite visokios įrangos, ar būsto, ar automobilio, ar prabangos prekių, neprisipirkite, nes po to galite būti nusivylę jų kokybę, skonis gali pasikeisti. Kodėl taip sakau, nes jums iškrenta taurių 7, tai yra iliuzijų korta, mes nematome visos situacijos. Jūs ir negalėsite pamatyti dėl retrogradinio Merkurijaus, tiesiog jūs būsite kaip su rožiniais akiniais, taip. Ir taipogi iškrenta prasta finansų korta, monetų 5, tai gali rodyti, kad jūs paišlaidaujate, taip, kad jums užplūdo noras, tokios fantazijos, kad čia bus nerealus pirkinys ir dabar pasiliekate be pinigų, taip, ir pilni tų fantazijų, kurios liko tik fantazijom. Ir viduryje jums iškrenta didysis arkanas įsimylėliai, tai yra pirkimo pardavimo sutarčių korta, pardavėjų korta, žmonių, kurie moka parduoti prekes, paslaugas, bet sakau, bet tie pirkiniai bus pilni iliuzijų. Taipogi įsimylėliai yra poros korta. Tai tiem, kam aktualūs asmeniniai santykiai, jeigu susipažinsite su kažkuo Liepos mėnesį, vėlgi jūs to žmogaus nematysite, koks jisai yra iš tikrųjų, nes jums trukdys Merkurijus. Kai Merkurijus jau nustos veikti rugpjūčio gale, tada jums tas žmogus atsiskleis visai kitomis spalvomis, jūs pamatysite tą žmogų visai iš kitos pusės. Iki to laiko gali būti visai kitoks susikurtas žmogaus portretas, negu jisai yra iš tiesų, taip. Na, o tiems, kas turi santykius jau ilgą laiką, tai gali būti kažkokie tais poros planai, kurie liks tik tai iliuzijų, fantazijų lygyje. Neprisipirkite kaip šeima kažkokių tai svarbių rimtų pirkinių, neišleiskite visų savo pinigų, nes jums kaip porai gali atrodyti tai neįtikėtinai gera investicija, paplanuokime savo gyvenimą tą linkme, bet čia bus ne tas laikas, kada jums reikia planuoti tokius dalykus, taip, nes būtent tas monetų 5 rodo, kad kišenėje mažai santaupų likę. Monetų 5 taipogi gali rodyti ir peršalimą, suprastėjusią sveikatą, bet kai iškrenta monetų 5, tai visada sakoma, reikia prašyti pagalbos. Nebijokit, išdrįskit paprašyti pagalbos. Galbūt jums ta pagalba būtent ir bus suteikta jūsų antrosios pusės. Taip, jeigu jaučiate trečiąją savaitę, kad sunkus didelis krūvis, kad jūs per daug prisiėmėte ant savo pečių atsakomybių, taip, kad jūs jau jaučiate, kad net ir jūsų imunitetas silpnėja, jau likimba kažkokios tai ligos, virusai, taip, tai iškart nelaukite, prašykite artimųjų pagalbos. Ir taipogi taurių 7 gali rodyti ne tik iliuzijas ar didelį kiekį pasirinkimų, bet ir plėšimasi tarp visų taurių, kad reikia ir tą padaryti, ir tą, ir tą, ir tą, ir tą. Ir dėl to gali suprastėti jūsų sveikata ir į pagalbą gali atkeliauti būtent jūsų antroji pusė, taip. Tai kažkam tai bus pirkiniai pilni iliuzijų, viskas, kas susijęs su finansais, atidėkite vėlesniam laikui, nes panašu, kad čia jums niekas nebus aišku. Tuomet, jeigu turite ilgalaikius santykius, tai tas žmogus jums gali atkeliauti į pagalbą, bet vėlgi, kas liečia porą ir finansinius planus, perspektyvas ateičiai neplanuokite, nes tai bus tik iliuzijų lygyje viskas, taip. Na ir jeigu turite naujus santykius, tai čia jums žmogus
gali pasirodyti visai iš kitos pusės rugpjūčio pabaigoje, tai vėlgi nepriimkite kiekvieno to žmogaus žodžio už tiesą, taip. Pabandykite kuo daugiau tą žmogų nuskaityti, išanalizuoti, klausti sudėtingų klausimų, pažiūrėti, kokios yra to žmogaus vertybės, kaip jisai atsakinėja, kaip jisai elgiasi su kitais žmonėmis, taip. Ne tik kaip su jumis elgiasi, bet būtent kaip nemaloniai ar maloniai elgiasi su aplinkiniais. Na ir paskutinėje savaitėje jums iškrenta vėlgi tas pats sėkmės fortūnos ratas, kurį turėjote pirmąją savaitę. Tai vėlgi rodo, kad netikėtai situacija pakrypsta kitų kampų, bet jums sėkminga linkme. Ir šalia jums iškrenta monetų 10 aukštų finansų korta. Ne tik aukštų finansų, bet ir šeimyninio turto pelno pajamų korta ir puikių šeimyninių santykių. Tai yra arba meilės santykiai, arba tiesiog su jūsų artimaisiais. Taip, netgi nuostabus laikas praleistas su jūsų šeima. Jau tas sėkmės fortūnos ratas, kaip ir minėjau, tas ratas gali rodyti keliones, mes čia matome šeimą, galbūt kažkokios tai atostogos su šeima. Tai jos praeis nuostabiai, kažkam tai gali būti, kad netikėtai tiesiog pajamų šeimoje padidėja, taip, ar dėl jūsų antros pusės, ar dėl jūsų tėvų perspektyvų, dėl kažkieno tas turtas gali padidėti. Tai gali būti ir palikimas šeimos narių, tai gali būti ir šeimyninio turto pardavimas. Galbūt yra kažkoksai tai šeimos fondas, šeimos investicijos, kurių vertė išaugo. Arba šeima gali būti labai didelė vertybė paskutinėje savaitėje ir jūs praleisite labai daug kokybiško laiko su savo šeima. Bet iš finansinės pusės tai turėti fortūnos sėkmės ratą ir monetų 10, tai čia yra nuostabios kortos ir šalia jums dar iškrenta ir monetų dama. Monetų dama gali būti žemės stichijos moteris, mergelė, ožiaragis arba jautis. Tai jinai gali būti jūsų artimoji, dėl kurios būtent tokia puikiai bus finansinė padėtis. Taipogi tai gali būti moteris atsakinga tiesiogiai už jūsų finansinę padėtį. Tai galbūt su klientu turėsite labai brangų sandorį, arba jeigu dirbate samdomam darbe, tai gali būti, kad tai yra jūsų darbdavė, kuri jums praneš, pavyzdžiui, kad kyla jūsų atlyginimas, ar gausite aukštesnę poziciją, ar už praeitus metus gausite papildomų bonusų, išmokų, priemokų. Na, kažkas tai gali pasikeisti į gerąją pusę. Taipogi šita moteris gali dirbti finansų sektoriuje, bankininkė, auditorė, apskaitininkė, buhalterė, draudimo brokerė, asmeninių finansų konsultantė. Ir pavyzdžiui, jūs prieš tai kažkur ilgą laiką investavote, taip, ir jinai jums gali pranešti, pavyzdžiui, kaip sekasi jūsų investicijom dabar ir jūs sužinosite, kad vertė žymiai paaugo, taip. Tai tokios kažkokios tai situacijos, kurių jūs galbūt net ir nesitikėsite. Na ir jūsų mėnulio žinutė, tas žingsnis, kuriam nesirišti, gali būti tas, kuris pakeis viską. Na būtent čia mes matėme tas abejones, čia dvejojimas savimi, taip, čia kažkokias tai iliuzijas. Na vis dėlto tas lazdų valetas, taip, mažiau minčių, daugiau veiksmo, daugiau judesio ir jūs, kai pradėsite daryti realiai tam tikrus žingsnius, jūs pamatysite, kad nėra ten jau tiek daug darbo. Žinot, kai būna, kad mums šį mėnesį sukrito ir ta užduotis, ir ta. Ir atrodo, kad mes nespėsime, bet kai mes užsirašome, kai mes pradedame žingsnis po žingsnio kiekvieną užduotį daryti, mes pamatome, kad dar tikrai pilnai dar dvigubai galėtume užduočių sutalpinti į tą mėnesį, taip. Tai gali būti kažkokia panaši situacija, kad jūs per daug jautriai sureaguosite ir per daug hiperbolizuosite esamą situaciją, taip jums atrodys jinai labiau tragiška, labiau sudėtinga, negu jinai yra iš tiesų. Na ir jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito lazdų tūzas. Vėlgi lazdos yra ugnies energetika. Lazdų tūzas rodo pirmąją kibirkštį, pirmąjį įsižiebimą.
norą judėti pirmyn savo tikslų link, pirmus fizinius žingsnius, vėlgi ką mes matėme iš lazdų valeto, taip, kad reikia rizikuoti, žengti pirmąjį žingsnį, jums labai praverstų didesnis fizinis aktyvumas, jisai būtent sumažintų tą streso lygį, neleistų jums tiek daug sukti mintyse, taip, jūs fiziškai nuvargtumėt ir atsigulę į lovą nemąstytumėt apie savo problemas, o kaip tik labai greitai užmigtumėt. Taipogi, kardų devynetas, taip, saugokitės antrąją savaitę ligų, kurios yra būtent dėl streso. Ir jos visos susijusios su viršutinė kūno dalimi. Ligos tokios kaip galvos skausmas, migrena, širdies permušimai, širdies spazmai, nugaros surakinimas, pečių surakinimas, taip. O tokios įvairiausios ligos, kur atrodė viskas buvo gerai, bet jūs pastresavote ir iškart jaučiate taip, kaip jūsų kūnas reaguoja į tą stresą. Tai būtina išvengti to streso, kad nebūtų tokių sveikatos pasekmių, taip. Tai mažiau mąstymo, mažiau minčių sukimo, daugiau veiksmų, būtent tas žingsnis gali būti tas, kuris pakeis viską, taip? Nes panašu, kad gyvenimas jum duos ir ne vieną sėkmingą situaciją Liepos mėnesį, bet jūs gal išsigasite, ant kiek jinai gali būti sėkminga, o galbūt jūs išsigasite, kad su ta sėkme ateina ir didesnis kiekis atsakomybių, kurių jūs nesitikėjote, taip? Bet jūs pilnai galite su tuo viskuo susidoroti. Visa tai, kas yra negatyvaus Liepos mėnesį, yra tik jūsų galvoje. Nes išorinės situacijos tai jums rodys, kad gyvenimas jūs myli ir jūs lydi sėkmė, taip? Tai tiesiog atsipalaiduokite, jeigu jums gyvenimas atneša kažkokią tai sėkmę ir dovanų, tai kaip sako, mokėkite tas dovanas priimti, nes čia irgi yra daugelio žmonių problema, visi nori sėkmės, bet kai gyvenimas atsiunčia tą sėkmę, tai žmonės bijo ją priimti. Tai nebijokite priimti gyvenimo siunčiamų dovanų Liepos mėnesį. Tai didžiausios jums sėkmės, brangieji skorpionai. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tie, kas žiūrėjote prognozę YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir turėti galimybę pasiekti šitą turinį anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.